sudarytas, šiukšlių visas kraštas nurinktas, galim jau ir lyst, nes rankos jau karštos. Atvažiavau ir pirštų galai nelabai lankstėsi. Vakar šeimos medį iki 3 nakties pildžiau genį platformai. Išpildžiau visą. Kiek žinau, dabar jau kaip ir pradeda rinktis giminės, va kaip gražiai. Oi, kebrytė. Aišku, aštunkiai daugumai, bet man 7 kaip tik bus.